Sveiki, draugai, bičiuliai, atsišaukiu į pagalbą šauksmą. Va, atėjau į globos centras, kur yra atimti Mindaugo vaikai. Nu ir, kaip sakant, mes turim pilną teisę pažiūrėti, kaip čia gyveno, ką čia veikia, kas čia vyksta. Aš čia kokia įstaiga. Varba, su mumis va yra vaikų gerovės centras pastogė. Einam, einam. Aš čia su savim savo vaiką atsivedžiau, pasižiūrėsim, kaip čia jie gyveno. Tai va. Einam, kajutė, einam. Čia, žinok, baisu. Aš žinau, matau, kad čia baisu. Bet reikia. Kur čia va tie visi valdininkai, kur tie vaikai? Tai reikia ieškoti tų vaikų. Tai nesvarbu, bet kur duris, bet kokias atidarom. Va, va galint matyti, va, Mindaugas. Tai va, paprašyto. Malodot, užrakinta. Pedagoginių priemonių patalpa, gyvenamasis kambarys užrakintas. Nu, einam, ieškom. Einam, ieškom. Tai va. Einam, pamatysi to. Na. Va, pažiūrėkit kaip. Nenoriu filmuoti vaikų gal. Nerojat labą dieną. Atvedėm dar vaikų gal, dar mano atimsit, ne? Va, pažiūrėkit, va, kaip vaikai pasitinka savo tėvus, iš kurių atimti. Ką tai? Aš čia save filmuoju, žinokit. Tai va, o kad filmuoju tos vaikus, tėvas sutinka, žinokit. Tai čia viskas gerai. Einam tada pas direktorę. Einam pakalbėt. Mes ir savo irgi veduosi kajų, nes reikia būti. Su vaikais jau darželiai jau nebeina. Nieko nėra. Einam čia į globos centrą. Taigi nieko nėra. Čia yra kažkokis. Žiūrėk, kajutė. Pavadėlis ranka. Ne. Tai va. Daug ranka. Nu, čia nieko, pažiūrėkit, va, tarnybos globos centras. Gali, ką nori, čia nešt kompus, baldus gali nešt, ne, nieko nėra, ne? Jo, tai nors kalbos pavakės, labai dieną. Nėra? Nėra nieko. Tai dabar. Labai dieną. Mes norim sužinoti, pagal kokius duomenys jūs vaiko. Jo, o čia tokie du vaikai pas jūs rasti yra. Trys. Ir mums labai įdomu, kokiu pagrindu jūs laiko tos vaikus dabar. Čia gal kokius patikė dokumentus, jo. Tai žinokit, aš tai nieko negaliu atsakyti, čia turi administracijos. Tai gal mes tos vaikus pasiemam ir vežamės, ką? O kaip negalim, o kaip jūs galite jos laikyti? Jūs galite sutikrinti, ar atitinka duomenys šitai. Aš nieko netikrinsiu, dar kartą sakau susisikrinti. Tai žiūrėkit, pas jūs yra dabar vaikai, trys. Klausimas paprastas. Ką jie čia veikia, kokiu teisiniu pagrindu, nes jeigu jūs nepateikėt už šios dokumentus, mes jos pasiemam ir vežam. Ir žinokit, čia taip ir įvyks. Gerai, tai mes, žinokit, nes mūsų, žinokit, čia elementariai, kad čia mes ateinam, jūs čia nieko nežinot, viskas, vaikai nešuniukai, ateinam, pasiemam, išsivežam. Viskas, čia nebus žaidimų šitoj vietoj. Viskas labai paprasta. Klausimų yra ar nėra? Arba popierius atnešat per 5 minutes, arba pasiemam vaikus ir išsivežam. Aišku ar ne? Antanai, baigis. Aš nebaigsiu, aš žinokit, aš baigsiu, kai tie vaikai grįžt pas tėvus. Tai mes, aš irgi gražiai kalbu, bet aš supratau, kad jūs biškį negirdit, tai aš pradėjau čiučiut garsiau kalbėti, kad jūs išgirsit. Žinokit, visi tie, kurie, žinokit, žydus degino irgi sako, mes tik dirbam savo darbą, eik į pečių. Nu tai buvo, nu taip nebuvo. Nu tai buvo. Sakė, mes dirbam savo darbą, eik į pečių, nes aš turiu tave sudeginti. Tai vakar irgi darė savo darbą visi. Vakar irgi visi darė savo darbą. Tai žiūrėk. Tai jūs dabar kam skambinat, ar čia mums reikia su kažko derinti, ar ne? Nes liko 4,5 minutės, žinokit, šitą klausimą išspręsti. Taip, aš turiu jūs teisę filmuoti. Nėra jokių leidimų. Vieša vieta, noriu ir filmuoti. O jūs leidimus turit paimti vaikus? Gerai, viskas. Tai tada su jumis. Va, dar kažkas. Labą dieną, dar kažkas. Vyriškis. Ką reiškia jūs?
Ne, tai jūs viskas. Gal jis pramuntų ramiau kalbėti. Mes trys nežo vaikų. Tai kad čia nieko beig nėra, va čia tos dvi moteriškės ir jūs dabar atėjo. Supratau, žiūrėkit, toks klausimas. Žmogus rado savo vaikus. Kaip? Kaip? Prašau, drąsiai, netrukdau, ne prieš. Žiūrėkit. Zalofanas, ne? Taip, čia zalofanas. Žiūrėkit, tos vaikučius, arba parodo tą teisinį pagrindą, kokiu pagrindu tie vaikučiai, kokiu pagrindu paimti, arba mes jas tiesiog vežam į namus, jie valgyt nori dar kažką, nes mes nežinom. Čia valgy duoda, maitina. Jo, man gali to valgyt. Jūs? Jo, duosit man valgyt. Jūs neturit valgyt? Nu, aš noriu valgyt. Tai kad noriu, tai nereiškia, aš daug ką noriu gyventi. O vaikai, kai nori valgyti, jiems duoda, ar kaip? Čia viską duoda. Čia viską duoda. Kada vaikai nori valgyti. Viską duoda, duoti 100 000 grinais. Nu, sakyk, viską duoda, tai duoda. Psichinė jūs nuveikit. Į psichinę gydo. Žiūrėkit, paprastas klausimas. Kažkaip reikia gražiai be konfliktų tos vaikučiai. Yra juristai, juridinius klausimus. Būkit geras, palydėkit iki juristų tada. Mindaugai, ateikit. Einam, palydėsim tada iki juristų. Kažkaip. Ai, va, čia dar yra žmonių biškė. Čia celofanas, susipažinkite. Jo, jo. Čia šitas, kur neduona. Jūs tą prasme administratorė dabar čia? Ne, aš esu specialistas. O prie duomenų jūs prieinat, kaip užregistruoti mūsų vaikai čia pasiūrėti? Jo, kokiu pagrindu va tie vaikai? Kaip asmenis, kokie, pagal ką? Kaip jūs nustatėt jų asmenybę? Apskritai, jo, kas per vaikai, parodikit dokumentus, kuriuos laikot. Nu, vaikus atvežo. Kas atvežo? Vaikų teisės atvežo vaikus, ne? Taip. Pardavė, išnomavo, atidavė, kaip čia tie vaikai atsidūrė pas jūs? Tai gerai, bet tai jūs turi duomenis? Kažkodėl atvežo, tu duok pakalbėt, sako, kažkodėl atvežo. O tai žiūrėkit, o pardavimui turit vaikų ar tik tai surenkat? Ne, jie žmonių prekybą užsiemo. Čia kaip tarą, surenkat tik tai, o ne kaip taromatas. Taip aš teisingai suprantu, ar ne? Aš nieko nekomentuosiu. Nekomentuosiu. Aš esu tiesiog administracijos darbuotojai. Tai viskas gerai, mes gyvim, žiūrėkit. Čia šitoj vietoj nėra asmeniškumų. Tai ta prasme, mano vaikai... Aš net nežinau, kad jūsų vaikai čia yra pastogi. Aš net nežinau. Kada tai sužinokite dar. O kas? Tai jų nuotraukos. Čia vat yra pas mus, buvo pateikti dokumentai teismo pirmininkui. Taip, važiuosim, žinau, kad jūsų sinarė. Ne, tai dabar kas man gali viską papasakot? Šiandien yra konferencija. Nu tai gerai, bet mano namai yra pavokti. Aš nežinau, kad jūsų namai pavokti. Mano vaikai pavokti. Aš nežinau, kad jūsų vaikai pavokti. Nes mes... Ne, tai žiūrėkit. Nieko negaliu pasakyti. Klausyk, darom tokį dalyką, reikia kviesti 112. Ir turi atvažiuoti, jeigu išaiškinti teisinį pagrindą ir rašyti reikia pareiškimą, kad paimti vaikai. 02 prie Ruso buvo, dabar Europa 112. 0022. Tai žiūrėk, einam, tada reikia eiti. Einam, kviečiam ir viskas. Ir imam tos vaikus ir viskas čia. Ne, tu nežiūrė. Pamaitinot, mokėti reikės, kad pavalgė vaikai mėgoja ar ne, ar čia nemokamai. Ne, čia moka iš biudžeto. Ne, nu tai gerai, tau nereikia mokėtų čia, kad jie pabuvo viskas, tai tada einam, imk vaikus, vedamės ir viskas. Nu, su. Vedamės tos vaikus ir viskas, nu. Reikia padėkoti, ačiū, kad jeigu pamaitino vaikučiai sotus, viskas gerai. O, dar biški palaikytojų labas. Mes suprantim, kaip ir teisinio pagrindo nėra tų vaikų laikytojų, aš sakau, jeigu vedas ir viskas tos vaikus. Nes čia... Tai nesvarbu, ten asmenys, vaikai tavo. Vaikai sako, kad tavo ir viskas, aš dar savo pasiėmėm, žinai, vieną. Ir viskas. Nu va, žiūrėk. Nėra, žinokit, jokių dokumentų, kad tie vaikai yra, nieks nieko nežino, tai kadangi jūs teisiškai neturite jokio teisinio pagrindo, dabar jūs negalit pateikti jokių dokumentų, kokį pagrindų tie vaikai yra pas jūs, tai mes juos tada pasiemam, vežamės. Aš jums pasakysiu labai paprastai, aš esu eilinė darbuotoja. Viskas gerai. Žinoma, jūs paimat vaikus, aš iš karto skelbiu paiešką, mano tokia pareiga. Tai mes patys prasinešim policiją. Aš kitaip negaliu. Gerai, supratau, jūs galite pasakyti, kam jūs skelbsit paiešką? Policijai. Bet jūs ko ieškosit? Vaikai dabar čia gyvena. Kokių domenų, kokie vaikai? Labai paprastai. Kokių? Jūs nefilmuokit, prašau. Filmuosim ir čia. Jūs neturite teisę manęs. Filmuosim, turim teisę. Manęs darbuotojo Ne, jūs dar... Pažeidžiat.
Žiūrėkite, aš žinau, aš tiek susidūręs su tais filmuoti, mes nesinervuokit, viskas gerai. Mes negalim nefilmuoti, mes nefilmuoti, mes fiksuojam nusikaltimus. Kokį aš nusikaltimą padarėjau? Ne, jūs tiesiogiai ne. Tiesiog mums priimti daiktus, žiūrėkus ir vainus. Mes turim žinoti, kad mes netėjom, nepamėjom, mes pasišnekėjom, mes to norėjom. Mes atėjom pasikalbėti. Yra darbo vietoje, aš vakar buvau darbo vietoje, šiandien esu darbo vietoje, jūs mane filmuojate. Ar paveldė vaikus? Neteisėtai. Žiūrėkite. Žinot, tai va, vakar direktorė mūsų puikiai paaiškino jums, yra atsakinga vaikų teisės. Jūs eikit vaikų teisėse prašyti. Žiūrėkit, vaikučiai pavalgė, sotus, viskas gerai su jais. Viskas, galime svažiuoti tada. Dabar noriu paklausti, jūs kai skelbsit paiešką, tai kam jūs paieškos? Jūs paieškos. Jeigu jūs įsivešit vaikus, aš negaliu jum atiduoti. Jeigu jūs paimat vaikus, reiškia, jūs pagrobėt, jūs man juos. Aš dabar vaikai. Savo vaikus pagrobėm. Vakar iš mūsų pagrobė mūsų vaikus. Ten jūs suprantat, yra kiti dalykai, aš nedalyvavau, jūs nes vakar kalbėjom. Aš tiesiog noriu paklausti, kaip jūs, kaip mano vaikai pas jūsų užregistruoti, asmens kodas, ten kažkoks. Va, eina. Gerai, jūs eikit. Eikit į mašiną. Eikit į mašiną. Ką vaikų teisės man davė, tą aš jūs turiu. Jūs galit man pateikti, kaip mano vaikai jums įvardinti. Vaikai Luna Vilčinskaitė. O kas jų vardus pavardas pasakė? Vakargi vaikų teisės atvežė tėtis. O jums pateikė asmens dokumentus? Man jokių teisų nepateikė ir aš tiesiog... Žiūrėkit, aš jums parodau, čia yra mūsų bendruomenės. Aš dirbu Lietuvos Respublikos valstybei ir dirbu vaikų gerovės. Žiūrėkit. Pastogė, socialinė pedagogė, tai yra mano pareigos. Aš ir vakar dirbau ir šiandien. Gerai. Ir vaikai parūpinti, jie jau aš atėjau ryte, jie jau pasaulyje žaidė. O kaip, viskas gerai su jais? Sotus, laimingai. Nori namo? Nori namo. Gerai. Gerai, jiems stresas bėlė koks. Aš manau, Mindaugai, einam į lauką. Nėra čia ką būt, einam į lauką, laukė viskas. Nu, vaikai į lauką pasakė, kad nori. Ir viskas. Taip va. Viskas, einam. Jūs gal policiją iškvietė, mums gal nereikėtų. Nekalbu. Nu va, kaip sakant, sėkmingai visus tris vaikučius pasiimam ir tėveliai vežasi namo. Labai paprastai. Va, vežas vaikučiai namo. Ir vaikai, norit namo? Norit namo? Namo! Jo. Sėskit į mašiną ir viskas. Nes teisinio pagrindų nesugebėjo paaiškinti, kur, kokių teisinių pagrindų tie vaikai yra. Tai va, sėskit į mašiną. Va, žiūrėkit, o mes jūs dar ir palydėsim. Čia nenustepčiau, kad ir mentai tu atlieks, žinau. Ne, nu, tik tai. Čia taip ir bus, tu pat mentai atlieks. Va, susipakoja vaikučius į tą. Tai gal kokios vaikų teisės atlieks, dar gal krūvos mentų atlieks. A tu vairuoji ar ne? Tai ir važiuok. Žiūrėk, o mes tada palauksime. Nu ką, reikia su va. Nu va, mama veža vaikus, o mes pažiūrėsim dar. Tėtis pasilygęs aiškintis juridiškai dokumentų. Sėskai, jūti tu. Sėskai mašiną, mes irgi toj važiuosim. Va. Vaikui biškį nepatiko tokia aplinka. Bent mano vaikui čiučiut pasirodė slogi tokia aplinka. Sėsk, kajut į mašiną. Tai va. Žodžiu, va, mano vaikas pasidės. Mes dar biškį pažiūrim, kur ten tas Mindaugas nuėjo. Gerai,
Tuoj, jeigu atvažiuos, jeigu atvažiuos mentai, tuoj, tuoj, tada aš, kaip sakant, vėl tęsim toliau filmavimą.